срамно ты здесь несколько скалец, косухо потынка, каскан потынка, праша может тебе нас, музыканты гроя марша, юбилеята сайна, пирма спяда без компания, вас вывести, праша без мигнения, музыканты погроя, ačiū, kad visi atvykot, kad bendraujam, kad būtumėt visi linksmi, prašau. Na ir noriu Vytukui pasakyti trumpą žodelį. Tas rytas nuostabus. Ir ta diena prasmės pilna. Ir tavo juokas, tai dovana, širdis didžiulė, dosnumo, gėrio, meilės kupina. Tebūna ryt diena, giedra, giedra, ilga, ilga. Matau, senelė, tu laimingas, ir raudonuoja tau veidai, ir dar labiau esi dainingas, negu kadais, kai dainavai. Tu nesiskundi dėl sveikatos, močiutei nesuki galvos, kad dėka dienos pilkos prastos, kad nieks jaunystės neatstos. Koks nuostabus esi, senelė, jaunestis tu už mūsų visus, nei tau paširdžių naktį gėlė, nei tu būni kada rūstus. Kur tas gyvybės eleksyras, kad lipsiau aš kaip tu toks vyras. Prašau tau būdą šį ausinį, su manim pasidalink. Vienas, du, trys. Super senelis! Yes.
savališkai, kad išmokė stovėti ant kojų ir visat pirmas ranką tiesiai. Kada vėliai namai tapo mūsų nuostabiausiai vaikystės lopšiu, jis parodė mums pavyzdžių savo, kad išlikti žmogų tarp žmonių. Priminsiu tiksliau tokius nuotykius. Tai grįšim į laiką labai daug, maždaug jam galėjo būti kokia 10, 15, net mažiau gal metų. Man 5 galėjo kokį būtų, o jis 5 metais vyresnis, tai maždaug. Tris metus nesimenu. Vyko karas tarp Amerikos ir Vokietijos. Amerikonas, Jukelis, kurio čia nėra. Vokietis buvo nutrauktas. Vidury kiemas eina, takas per vidurį, vienur rankelė auga, dažas kitur. Vienas pirmoj pusėj, kits kitoj, grumstais duota. Moterys eina, prigulė, keulių šert, neina praeit. Karas vyksta, reikia, tėvukas reikia, gerbimas, tai darys Romas, neklausau. Romas buvo jaunas, miklos, pagauna būdų. Jis prandu pristato tėvukui, tėvukas nesavam, Antanui. Savo paleidžia. Ledo rutulį žaidžia man balus. Rytas pamatė visi sportiški kuris. Tekinas už pačių žų prigulės atlėkė. Duodam, duodam. Visi energingai žaidžiam, tik suspaudėm lasdą. Pokšt, vyto į antakį. Ripkiai, šaipa, takų mini, tokia kavalkas. O vakare reikia eit pas birutėjai pasimatymą. Ką daryt? Jo nežinoti buvo. Ką daryt, tai mamulį uždeda
ledų, užrišam bintą, viskas tvarkuoju, kad neštintum jau ten, nežaidžiam nieko. Vakaras ateina, nu kam jau išeina, Vytas viskas laiminga, nu kam, iš tenų rupužės. Bet viskas baigėsi geruoju, mes pergyvenom, kad Birutį neprims, sakys, muštukas ir nebūs. Reikia eit kitam pirmininkui. Bet ką matom, 36 metai praėjo ir tas randas vyrus puošė. Taip, jo vyriškumas. Nieko nepakenkė, yra rezultatai. Kiek daug jėgos, švelnumo ir gerumo sutelpa tavo širdį, kiek daug darbų nudirba tavo rankos, tebūna tavo vardas, tavo darbas šventas, tebūna tavo dienos ilgos ir džiaugsmingos, o laikas te kartoja. Nepalūžti, nepavargti ir gyventi, gyventi. Thank you.
su senele kartu. Jau išlik niekada ir po visų pėdų suolų. Sveikinsiu ją, kas ir kokia, mano mamos mama, senelė mūsų jauna. Pabučiuokit į nusipą. Nu, va. Ačiū Dievui. Ačiū Dievui. Ačiū Dievui.